Taip pat šioje laidoje kalbėsimės ir su Bushido legenda Kęstučiu Smirnovu. Šiandien mūsų studijoje ypatingas svečias. Kovotojas, dabar jau politikas, nebejotinai palikęs tikrai labai gilų pėdsaką visoje Bushido istorijoje, tai yra Kęstutis Smirnovas. Labas, Kęstuti. Sveikas, Vyti. Kęstai, tai pasakyk, ar dabar būnant arenoje, stebint varžybas, noris išbėgti į ringą? Iš tikrųjų, visą laiką dalyvauju ir jaudulys, tai kaip ir anksčiau, ir tikrai galvoju, nu, iššokčiau, aš ten padaryčiau. Parodytum tą ir tą. Taip, kaip čia dabar nepadaro, žinai, tas jaudulys yra, dar noro yra. Sako, žinai, jeigu, sako, salėje yra 10 tūkstančių žiūrovų, tai faktiškai salėje yra 10 tūkstančių trenerių, kurie gali patarti gerai. Ir, sakykim, tau, žmogui, kuris visą savo gyvenimą yra susijęs su koviniais menais, turbūt klausant iš šono kartais ar ne jokingai atrodo kažkokios tai pastabos ar ten replikos, daryk taip, smugiok ten, mušk ten. Tikrai taip, matai jau į priekį keletą veiksmų ir tikrai, kai iš žiūrovo sklinda duok, mušk, laužk, nors ten iki to dar labai toli, aišku, kelia šypsina, bet nu, kaip tu sakai, kiek žiūrovo, tiek ir trenerių. Bet aš taip matau galimybės į priekį ir matau klaidas, kurias, kurias daro ir kurias galima būtų pataisyti, kaip, kad jų nebūtų kitą kartą, žinai, kaip treneris iš tos pusės daugiau žiūriu. Kęstuti, kokia kova tau buvo pati įsimintiniausia? Ar Lietuvoje, ar užsienyje, reiškia, kuri kova ir tau pačiam buvo savotiškas iššūkis ir dar dabar tu ją atsimeni? Nu, man tikrai pas pirmutinis tarptautinis turnyras Lietuvoje su Viktoru Jarokinu. Puikiai atsimenu, kai atvažiavau ir mano varžovas jisai turėjo būti kitas. Ir visi taip ir šypsosi ir niekas nesako, sako, kas čia yra, kas čia. Sako, tavo varžovas pasikeitė. Sako, atvežė tavo pasaulio čempioną ir sveria 125. O aš tada svėriau 86 kg. Tai buvo tokia kategorija, nu, 85 ir viršų. Jo, ten nu, nebūtų kategorijų, tada visi taip šypsojasi. Nu, sakau, nu, tai gerai, ką, kovosiam, jeigu reikia kovoti, tai kovosiam. Tai va, toks buvo tarptautinis pirmas turnyras, toks rimtas ir išbandymas. Nu, visiškai neblogai sekėsi, mes ir pakovojam ir normaliai, aišku, svoris jo patirtis davė savo. Tai tada kovos laužimo veiksmo pralaimėjau. O iš kovų užsienyje, kuri pačiam kova buvo tokia įsimintiniausia? Tai aišku, pirmas kartas Japonijoje. Labai buvo įspūdingas kelionė pirmiausia. Mes skridom su Valentinu Golubovskiu. Kaip sakant, paskui buvom varžovai, bet sportininkai kaip užringo draugai, ringė varžovai, tai nuskridom. Iš vakaro nuskridome į tos kovą, aišku, mes ten truputį ir pramiegojom, mūsų atėjo prie kėlį, iškart nuvežė į varžybas ir sudalyvavome ir apie 55 sekundės laimėjau kovą. Aha. Tai toks Japonijoje debutas buvo, kaip sakant, pasisekęs ir šaunos. Na kągi, Japonijoje iš tikrųjų labai ypatingas debutas, kai nuvažiuot pirmą kartą į šalį, kuri yra totaliai skirtinga nuo Lietuvos, ar ne, ir dar ir laiko skirtumas, ir adaptacija laiko nebuvo. 55 sekundės ypatingas momentas. Man atrodo, kad Japonijos žurnalistai tikrai turėjo labai daug klausimų. Tikrai taip. Jeigu prieš kovą neturėjau nuotraukos, tai paskui buvo visose žurnaluose ir visose interviu. Bet pas įdomiausias dalykas tai, kad aš visą laiką svajojo kovoti su pačiu stipriausiu Japonijos kovotoju, o tuo metu buvo Sakuraba, kuris laužė visojam greisi komandai, visą klaną, visą šeimą. Ir aš tada ir sakiau, mano svajonė kovoti su jūsų pačiu stipriausiu sportininku Sakuraba, žinai. Visi nustebę buvo? Visi buvo nustebę, bet praėjus 6 metam ta kova ir įvyko. Mhm. Ir o ar pačiam vat, jautėsi tas, kad vat, sugalvojau mintį, o jinai, vat, kad ir tam reikėjo 6 metų, bet jinai realizavosi? Taip, kaip ir sako atsargiai svajokit, nes mintys pildosi ir svajonės pildosi. Tai tad aš visą laiką svajojau, sportas mano buvo kelias į sėkmę. Visą laiką per sportą aš dariau visus darbus. Mano buvo, kaip sakant, ir gyvenimas, ir darbas, ir svajonės sportas. Tai visą laiką svajojau ir tuos svajonės visą laiką pildysi. Bet tai, kad jau įsipildyti, reikėjo įdėti daug pakankamai darbų.
Na, o pabaigus kaip profesionalaus kovotojo karjerą, ar dabar tarp darbų tenka šiek tiek pasportuoti, pajudėti, prisiminti savo įgūdžius, pasidalinti galbūt su jaunaja karta? Tikrai du kartus į savaitę visą laiką tenka paimtiniauti. Tai vienam klube ar kitam klube, dar nueinu į treniruoklių salę, dar žaidžiu Seimo krepšinių komandoje, nu tai tikrai... Na, tai nuo sporto neatitolėt visiškai, ne? Nuo sporto tikrai ne, tai formą palaikom ir dar kartai sudalyvauju meistrų varžybose veteranom, tai, vat, tai gal artimiausiu metu irgi sudalyvausiu vienos ar kitose imtynių varžybose, jau, sakykime, laisvai paimtiniam ir kodėl nesudalyvauti. Na kągi, Kęstuti, ir pabaigai galbūt keletas patarimų, palinkėjimų jaunai kartai, kurie galbūt dabar daugiau mėgsta leisti laiko prie kompiuterių ar mobiliųjų telefonų. Kaip jau sumotyvuoti ateiti į salę? Kaip jau sumotyvuoti išbandyti tą kovinį sportą? Motyvaciją tai reikia duoti paragauti, pergalės, aišku, pirmiausia sportininkus reikia, kad jie ateitų į salę, tai pirmiausia turi būti sport klubas žinomas, treneris savo pasiekimais, o sportininkas, kai ateina, reikia jam, kaip sakant, duoti paragauti tos pergalės skonės, kad jis susidegtų ir pajaustų tą. Ir, o patiems sportininkam, kurie jau sportuoja ir jau siekia, tai nieko neįmanomo nėra. Reikia tik tai norėti ir siekti. Viskas įmanoma ir tik tai darbu, atkaklumu ir savo ryštu ir valios pastangom galima pasiekti visko. Tik tai reikia eiti į priekį. Na kągi, viskas įmanoma, tai pasakė Lietuvos bušido savotiška legenda Kęstutis Smirnovas. Ačiū Kęstuti, kad apsilankėt mūsų laidoje, linkiu visokiojopos sėkmės ir sėkmės veteranų varžybose. Ačiū. Sibet lažybos. Lošimo automatai. Sibet.